trenerių komandos vairą perėmėt sezono ir tiek link finišo. Kokie yra pagrindiniai iššūkiai šiuo metu? Iššūkiai, nu ką, perprasti žaidėjų galimybės turbūt, pažiūrėti, ką galima padaryti geriau, turbūt, įdiegti kažkiek tai savo minčių, savo idėjų ir kiek galima geriau pasiruošti kiekvienam rungtynėm, kad rungtynės pasibaigtų sėkme. Jau šios savaitės pabaigoje laukia rungtynės su Wolves vienintelė neįveikta komanda LKL lygoje su Jonavos bet kiek įmanoma per tokį trumpą laiką įvesti tų savo korekcijų į komandos žaidimą? Nu, nedaug, bet turime keletą dienų, varžovas rimtas. Šiaip aš noriu, kad mes į kiekvieną varžovą žiūrėtume rimtai ir ypač Jonavos komanda. Jie demonstruoja gerą krepšinį ir kaip jūs pasakėt, aš šito nežinojau, pasirodo, nėra įvykti. Nu, kažkada tai turi ateiti tas laimė ir šventė ir į mūsų kiemą, sakysim, tai bus nelengva, bet stengsimės pasiruošti kiek galima geriau, vėlgi čia yra svarbu ir neperlengti su informacija, kad žaidėjai nepamirštų žaisti, o negalvotų, kaip reikia, kur bėgti ir ką daryti. Tai tokie yra iššūkiai, gana nemaži. Kokį krepšinį žaidžia jūsų vadovavimus komandos ir kokius pagrindinius pokyčius reikės įvesti į Wolves komandą? Turbūt labai paprastai, kaip skirtumų kažkokių tai ypatingų nėra, nu kiekvienas treneris turi kažkokius savo niuansų, tai neskirtis ir aš. Turbūt matė žmonės stebėjo rinktinę per tos langus, gali kažkokį įspūdį susidaryti, norėtųsi greičiau žaisti, bet mano supratimu greičiau žaisti tai nereiškia greitai mesti. Mano supratimu, greitas žaidimas tai yra greitas, visų pirma, greiti sprendimai, greitas situacijos įvertinimas, greiti sprendimai, geras kamuolio judėjimas ir geriausių opcijų, sakysim, suradimas puolime. O gynyboje tai intensyvumas, agresyvumas irgi. Tokie turbūt pagrindiniai, nesiplėtus. Kiek sekėt LKL čempionato kovas ir Wolves žaidimą? Na, žiūrėdavo, nebuvo, kad Wolves tokia jau ten išskirtinė komanda, kurią žiūrėdavo, bet mačiau ir Wolves žaidimą, gerų rungtynių, tokių kaip prieš Kauno Žalgirį, kada buvo pasiekta pergalė. Tikrai komanda žaidė gerai, kietai, intensyviai gynyboje. Visi mes žinome, ir buvo ir prastesnių turbūt priežastis. Jau čia turbūt aš jau nebeanalizuosiu, turbūt žino ir žaidėjai, ir vadovas. Bet kažkiek tai taip visada, nebuvo išskirtinio tokio, kad vien tik tai vilkų žiūriu. Žiūrėdavau daugiau, mažai visi komandas. Visai įdomus čempionatas, visai gana konkurencingas ir labai daug gerų rungtynių. Komandoje, Wolves komandoje yra jums ne vienas pažįstamas žaidėjas. Kaip vertinat visą komandos sudėtį ir jos gylį, sudėties gylį? Iš pirmo žvilgsnio, kaip atrodo visai įdomiai ir taip yra žaidėjų, su kuriais teko dirbti rinktinėje per langus ir šiaip. Ir iš anksčiau gal ne visus treniruot, bet dauguma. Su Lukausku neteko žaisti dar. Tai yra ir toks žaidėjas, sakysim. Reikia turbūt daugiau laiko, kad kažką tai įsivertinti, bet šiuo metu yra traumuotų žaidėjų. Tai šiandien treniruotėje, ką galiu pasakyti, kad tų gynėjų buvo labai daug, o kaip čia mažiukų, o tų didelių mes ribotas kiekis. Tai gal tas krūvis ir tiems dideliems žmonėms gavosi didesnis. Tai, bet matysim, kai Vitalijus Kuzys sugrįš, kai Regimantas Miniotas ir tada turi situaciją pakeisti gerą pusę. Good job.